Pasaulio krepšinio čempionatas rugpjūčio 25 rugsėjo 10 dienomis Filipinuose. BetSafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Švyturys ekstra – nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio. Technologijų dienos 34 topo centro parduotuvėse. Jau dabar Lenovo nešiojimas kompiuteris tik 429 eurai, o MSI nešiojimas kompiuteris net 300 eurų pigiau. Daugiau pasiūlymų 34 topo centro parduotuvėse ir topocentras.lt. Sveiki, krepšinio gerbėjai, su jumis laida rinktinė 23, kaip ir kiekvieną dieną šį pasaulio čempionatą kalbamės, šiandien kalbamės išskirtinai trysę, smagu matyti šalia ir Tomą, ir Martyną. Šiandien čempionatas nevyksta, vyksta ten kažkokios rungtynės, bet aš jom nenoriu skirti jokio dėmesio absoliučiai, bet vieną mačą žinau, kad Tomas labai inirtingai žiūrėjo, kuo tave taip sudomino, Egipto ir Jordanijos dvikovą, gal gali papasakot. Aš jau už Egiptą, tai. Ten prie faraonai visas piramidės, ar ne, patiko labai kultūra vilioja, ar ne? Kartais užuoju palisiauti tenai, tai žinok, turiu su Egiptu kažkokį tokį ryšį. Okay, pažįsti, ne taip kaip su Jordanija. Pažįsti kokį Mustafa ar Muhamedą? Okay, gerai, daugiau kompromituojančių klausimų nebus, pažadu toliau normaliai vest laidą. Ačiū žiūrovams, kad žiūrit. Tiesioginė transliacija, kaip visą laiką diskutuokit, uždavinėkit klausimus, nepykit, kad truputį vėluojam, respektas repetitoriui. Pečkai Mantui, ar ne, man atrodo, žmogus sakė, kad ne panorama, tai ir teisingai, tikrai čia ne panorama, tai jeigu ir truputį vėluojam, tai nepykit, kaip sakant, ne tokiu biudžetu disponuojam kaip Lietuvos nacionalinė televizija, tai kartais ne viskas taip sėkmingai, bet toliau bandykim kalbėti apie krepšinį, ar ne, šiandieną padėliosim ir penketuką, kol kas grupio etapo, pasižiūrėsim, kas nuvylė, kas nustebino, kas patiko, kas nepatiko, bet aišku, pradėkim nuo vis tiek nuo Lietuvos rinktinės ir trumpai galbūt taip apibūdinkim, ką pamatėt vyrai grupio etape, kas jums patiko, ar apskritai kaip jūsų akimis atrodo rinktinė ir kas galbūt yra na, tokio naujo rinktinės žaidime, ko galbūt nematėme prieš tą draugiškų rungtynių ciklą, nors iš rezultatų tai galim sakyti, kad dar sužaidėm tris draugiškas rungtynės čempionate. Drastiškai. Kas patiko, tai ką akcentavom kelis kartus, to man patiko, kad nekiša Valančiūnui kamulio, kada nereikia jo kišt, kur nors atrodo, kad turi tų pranašumų ir man atrodo, kad tas visiškai yra pasteisinis dalykas. Taip, važiavau, kaip pats sakai, ten žaidėm dar tris draugiškas, gal iš rezultatų taip atrodo, bet man patiko, komanda susižaidė visai kitaip, kitos spalvos atsirado, matosi kita dinamika, kitas greitis galbūt, pamatėm, kad ir kiti žaidėjai gavo formą ir ką aš akcentavau, kas man labiausiai patinka dar, kad ką aš akcentavau prieš čempionatą, tritaškio pataikymas yra beveik 40, įmeta po 9,7 tritaško per rungtynės, tai yra tikrai pakankamai didelis skaičius, nemanau, kad mes tikėjomės galbūt tokios skaičiaus. Kaip Martynas tritaškių nepaminės, ar ne? Ne, bet aš sakiau, kad buvo svarbu ir aš visiškai laikaus to ir net nebijau, kad prieš tos pačius graikus tas bus irgi labai svarbu. Bet čia gal irgi ateina iš to lengvumo, ką ir sakai, kai nelaukė, kur įkišti kamuolį, o žaidi pagal momentą. Tiesiog yra šansas ir meti, kiek buvo metimų, kad pirmom sekundėm išsimė. Na ir didelį daro savo darbą, einant polimen kamulio, taip, važiau nebuvo patys aukščiausi, patys stipriausi, bet vis tiek 14 kamuolių polime yra didžiulis skaičius. 48 yra vidurkis, tai čia yra kosminis turbūt skaičius, galima taip pasakyti, tai šitie dalykai yra geri,
man kiekvienas sunkinės buvo vis geresnės, vis įdomesnės ir to pozityvumo ir to pasitikėjimo, kad viskas čia gali būti gerai ir gražiau negu tikėjomės prieš čempionatą, tai man to daugėja tikrai. Taip ir dėl metimų, tai manau ir prieš dar pirmose laidose, paprasčiausiai, kaip pats irgi tekas rinktiniai būti ir Martynas, tai turbūt, na, suprantam, kad tuos metimus, kuo arčiau yra čempionato, tuo tu daugiau tų metimų meti, nes pačioj pradžioj tai tau nereikia tu mesti metimų, nes tu turi visai kitų dalykų padaryti, tai yra taktikos visas išaiškinimas, polimo visi deriniai, fizinis rengimas, traumų prevencija ir paskui, kai jau tuos dalykus padarai, jau ateina kuo arčiau čempionato, tu daugiau metai metimų ir pavyzdžiui tos treniruotės tarp rungtynių, arba tai būna tą pačią dieną, ar tai laisva, tai praktiškai yra varžovų analizė kažkokios klaidos. Ir metimai, viskas, ten niekas daugiau ten 5-5 nežaidžia ir praktiškai, kuo tu vis tiek tą formą po truputį eini, kitas dalykas, nuo metimų be abejo ir priklauso dar keletas dalykų, tai pirmiausia yra fizinis pasirengimas, kad tu būtum pike fizinė parengime, ką mes matom, kad tikrai ta komanda dabar atrodo labai gerai, taip jeigu lyginant, ką aš matau, pavyzdžiui, Suomės rinktinė, manau, kad tą piką jį pasiekė per anksti, nes jie bėgo tikrai geriau negu čempionate rungtynėse prieš Lietuvą tiek Kaune, tiek Suomijoje. Ir aišku, dar vienas dalykas, tai yra, kai tau duoda treneris pasitikėjimą. Tai irgi čia yra labai svarbu, ypatingai greito polimo, tiem tokiem, žinai, kur tau yra po to metimo, galbūt kartais tas metimas yra laisvas, ar tu turi kažkokį derinį, bet vis tiek tu išmeti tą metimą, nepataikai ir matau, kad tikrai nėra jokių ten iš trenerio štabo ar iš Maksvyčio kažkokių priekaištų, reiškai yra duotas pasitikėjimas ir matom, kad tai yra labai svarbu. Kitas dalykas, kas man patinka rinktinė, tai kad, nu, taktiškai tikrai kol kas mes apžaidėm tas komandas, ypatingai buvo su Juodkalnyje, o turbūt visi prašnekėjom būtent tą gynybą prieš Joną Valančiūną, taip pat be abejo ir tų žaidėjų, kai kurių pasitikėjimas, ypatingai tų atsarginių žaidėjų, čia yra labai svarbu vis tiek, bet kokiu atveju, taip, startinis penketas yra viena, bet kai išeina vienose rungtynėse atsarginis žaidėjas ir įmeta tau 18 taškų, ir tai jau yra kažkoks stimulas, kai tavo kitas atsarginis žaidėjas Mindaugas Kuzminskas yra naudingiausias žaidėjas, nu tada natūraliai tu matai, kad, nu, vis dėlto šito rinktinė ne tikrai yra tų žaidėjų ir jeigu pavyzdžiui aš esu kaip skautas, ne? Kuris skautintų Lietuvos rinktinį, dabar pagalvoju, nu kur tu, pavyzdžiui, gynyboje, nu kur tu gali tas rizikas daryti. Ten yra ketvirti numeriai metantis, okei, Sitikerskis jis gali pataikyti, bet žinai, bet, nu, jisai galbūt nedaug metantis, bet kokia atveju jisai daro kitus dalykus. Laisvą tikrai negali palikti, kol kas nieks šito per daug ir neakcentavo, kad visiškai Sitikerskį laisvą palikti. Išmetė vieną tritaškį per tris rungtynės. Taip, aš asmeniškai gal ir čia mano tokia rizika būtų, biškai kažkiek tai dėl Tado Sitikerskio, nes bet kokia atveju, nu, jisai kol kas tikrai nepradė kalbėti, gerai. Kad nesuprastų. Jis žiūri tikrai. Bet kiti žaidėjai tikrai yra ir pataiko ir turi tą pasitikėjimą ir tas pats galų galia nuo Kariniausko irgi, ką mes matėm, kad turėjo tokią labai prastą atkarpą prieš sezonį, prieš čempionato rungtynėse, bet matom, paskutinėse rungtynėse jis sužaidė tikrai normaliai, komanda su jo žaidė gerai, plius minusas buvo geras, jisai padarė savo darbą, kas yra svarbiausiai žaidėjų ir manau, kad tie žaidėjai tiek taktiškai, tiek matom, kiekvienas individualiai, jie padarė žingsnį priekį, turi pasitikėjimą. Ir manau, kad mes einam labai tokia gera nata į kitą etapą. Rokas Gedvilas, vienas iš mūsų žiūrovų, sako, kad Meksika šiandieną užtikrintai apžaidė Zelandus. Ar galima dėl to galvoti, kad graikai yra silpnesni už Meksiką, nes vos negavo nuo Zelandų? Nu, tai gal kas silpnesni ne, bet panašaus lygio, tai gal galima. Žinai, gali, palabai. Jo, ir čia, žinai, gali tada šnekėti. Klausim nebebūsiu, sakiau viskas. Ne, nu reikia žiūrovams patrubūt suprast, kad kai kurios iš tų komandų, tarkim, tokiem Zelandom, aš įsivaizduoju po vakar dienos pralaimėjimo prieš graikus, tikrai, kur tokios rungtynės apylygės, kur galima buvo kapotis, kur jie ir tą darė, ir pirmavo ilgai. Tai faktas, o Meksika, nu ką, jie turbūt, kad nelabai ir tikėjusi čia kažkur tai žengti kitą varžybų etapą, tai čia ta psichologija reikia suprast, kad labai, labai smarkiai lemia šitoj situacijai, tai aš tiesiog pradžiai pajokavau, dabar pabandysiu rimtai atsakyti. Tai turbūt, kad ir jūs sutinkat su tuo atsakymu, ar ne? Na, tai niekada negali galvoti, matant rungtynės, jeigu tu laimi prieš vieną komandą, o tą pralaimi, nes tada, jeigu tai pagal tą filosofiją, tai mes turėtume tapti čempionais, nes mes Latvius nugalėjom žymiai įtikinamiau negu Kanadą. Tai, čia kažkada pamenu buvo, palauk, ar pernai, ar užpernai buvo ta situacija, kai Žalgiris ten laimėjo prieš Fenerbahčę, tada gavo prieš Šiaulius ir tada visi sakai, nu tai reiškia Šiauliai stipresni už Fenerbahčę. Žinai, tai, nu, tai čia, o Šiaulius dar nugalėjo kokią NKL komandą. Žinai. Jo, nu, tai va, tai toks, toks iš principo į tokią nesąmonę galėtum nueit. Turim vėl konkursų, turim vėl padėkoti mūsų rėmėjams visų pirma, aišku, bet
seifų švyturiui, taip pat ir topų centrui, kuris vėl pastatė čia mums higher šaldytuvą, vėl sakė, reikia nuėti pažiūrėti, kas yra. Nu, žiūrėkime. Vėl ta tokia. Aha. Šį kartą neskanaus. Jeigu būtų beisbolo lasda, tai žinočiau, Šiauliuose draugų turiu nemažai, bet čia, okei, čia kaip suprantu, yra... Viduje nieko nėra? Kėglis, ne, Olyris Kėglis ir dabar jau man produceris rašo, ta, kaip sakant, litaniją, kad čia yra skirta paminėti tam, kad šį kartą mūsų dovana yra įspūdingas, tikrai labai prizas, 200 eurų, Olyris pramogoms čia išleisti Akropolyje arba Oze, ne, galima turbūt irgi tiem patiem, ne, Akropolyje, ne, okei, okay. Akropolyje 200 eurų, tai blemba rimtas prizas, tai paprastas klausimas, prašau spėkit, rašykit komentaruose, kokiu rezultatu rytoj Lietuva laimės prieš graikus? Laimės tik tai? Nu taip. Jeigu negali spėt, kad praloš. Nu jeigu spės, tai neatspės. Ai, negaus. Ir fizu nebūs. Tai aš tiesiog iš karto tą tokį hintą duodu, kad nu, tiesiog spėtų, kokiu rezultatu laimės Lietuva prieš Graikiją. Bet aišku, galite rašyti ir kitokius neteisingus atsakymus. O šiaip dar norim apdovanoti ir pasakyti, kad tokį patį prizą už teisingą atsakymą taip pat laimė ir Arnas Sidaras, kuris atspėjo vienoje iš mūsų laidų dar prieš čempionatą. Koks bus galutinis Lietuvos rinktinės dvyliktukas, tai Arnai Šaunuolis. Esi tikras krepšinio ekspertas, atspėjai ir gauni tokį patį 200 eurų prizą čia, Olyris sporto bare Vilniuje, tai tikrai manau, kad už 200, o jezu, čia kiek galėsi visko priveikti, tai smagu. Ir dar kartelį kviečiam suspėti, taip pat dar kartelį prašom paspauskit tuos patiktuko mygtukus, kiek aš galiu kartot. Nu, jau trečią kartą iš eilės, jau turit dabar automatiškai, ateinat ir spaudžiat ir viskas. Gerai, važiuojam mes toliau, produceriui reikia paklausti, ar palikti šitą man, ar galiu nuimti. Palikt? Palikt, gerai, liuks. Gerai, važiuojam toliau, tai vyrai, kas iš Lietuvos rinktinės krenta į akis, atsidarius tą statistikos visą, kaip sakant, lentą, tu pasižiūri, kad vienintelis žaidėjas su plius minus minusiniu rodikliu yra ne kas kitas, o Jonas Valančiūnas. Ir nu, čia gal reikia išvest tą dramblį iš kambario, kaip sakant, ir paaiškint, kodėl taip yra. Pamenam tas tikrai tokias prastas rungtynės pačiam Valančiūnui su ta pačia Juodkalnyje, minus 6 buvo netgi, ir krenta tas į akis, bet aš vėl sakyčiau, aš atsimenu prieš kokį porą metų, jau aš taip kartuodavau dažnai tą litaniją, kad žiūrint NBA, ten matau visą laiką rytais atsikeli, ten tą statistiką metą, ten Jonas Valančiūnas, ten pelnė 27 taškus, ten atkovojo 15 kamuolių. Nu, aš įsijungdavau tas NBA rungtynės kartais, kai jos būdavo ten tuo normaliu laiku. Nu, ir aš jau tuomet matydavau, kad Jonas Valančiūnas yra žaidėjas, kuris gerai puolime susirinka tą savo statistiką, bet gynybui, tai kai jisai įmeta 30 taškų, tai tuo per tą laikotarpį jo komanda praleidžia turbūt 40, tai mes turbūt jau senokai turėtumėm kalbėti apie tai, kad Jonas yra rolinis žaidėjas NBA, neveltui tas pats Torontas jį išmainė, ar ne, kai jam reikėjo žaidėjo, kuris galėtų nutemti juos iki čempionų titulo ir taip toliau, tai turbūt, kad dabartinį situaciją idealiausias variantas, jeigu būtų pas mus Sabonis, tai būtų, kad Sabonis būtų pirmas numeris, o Jonas vaidintų tam tikras rolės po 15 minučių, ar ne? Jo, žinai, taip, jeigu kartais vienose rungtynėse tas yra plius minus, nu tu gali galbūt kažkiek tai pražiūrėti pro pirštus. Kai yra trys rungtynės, jau yra kažkokia tendencija. Bet vienas dalykas, aišku, yra, įsivaizduokim, rungtynių pradžia ne tik Jonas Valančiūnas su Egiptu šneku, ne, kaip pavyzdys, ne tik Jonas Valančiūnas, bet visa rinktinė labai sunkiai įsivažiavo. Ir tai nebuvo tikrai tai, kad ten žaistų labai per Joną Valančiūną, kad ten būtų Jono Valančiūno problema ir taip toliau, taip toliau. Ir žinai, tas, kol tęsiasi ir paskui, kaip bebūtų, taip, tai buvo ten, žinai, tas trečias, ketvirtas kūrinys, kur jau pats ir Egiptas ten išleido tas irgi nesudėti ir mes ėjom jau ant bangos visiškai, kur jau komanda praktiškai dažnai žaidinė ir, aišku, ta žaidinė be Jono Valančiūno. Todėl daug kas ir tą plius minus pasidarė. Pliusą. Tai čia nu, bet irgi, vėl, žinai, vertint vienos rungtynėse, ten būtum pasidaręs su Egiptu ten plius 30 tokioj atkarpoj, o kitose, kad ir turėtum dviejose, kitose, kad ir minusinį. Nu, tai ne, taip, vertinti, taip, teisingai, čia negali vertinti. Kitas dalykas, žinai, nu, Marčius irgi turbūt, žinai, sutiks su manim, kad yra, žinai, turi kreipti plius minus dėmesį, bet visiškai irgi negali taip, žinai, sakyti, nes, nu, būna situacijų, kad, nu, pavyzdžiui, ten žaidžia Jonas Valančiūnas
Valančiūnas prieš startinį penketą ir tau, žinai, įmeta gynėja per gynėją 3 ar 4 ritaškus ir tu negali įtakoti. Tada pakeičia tave, pakeičia tą pagrindinį lyderį, žinai, ir tada išeina atsarginis centras, jis nieko lygiai taip pat nedaro, bet vat, kiti žaidžia geriau, žinai. Tai čia, žinai, yra tokia nu, dviprasmiška situacija. Reikia, aišku, galbūt analizę labiau padaryti, žinai, kiek būtent jie atakuoja, bet ar aš mačiau, kad taip, kaip buvo praeitais metais, ypatingai vokiečiai, prancūzai, ispanai kiek daug, jie atakuodavo. Kol kas šį čempionatą aš dar nematau, kad jau labai būtų taip akiai rėžtų akis, kad būtent visi atakuoja Joną Valančiūną ir kad dabar jisai negali pasiginti. Tai va būtent. Kol kas jie nebuvo taip, žinai, kad būtent per Joną Valančiūną labai daug jau sen mesdavo taškų. Taip, ten Vučičius keletą įmetė. Taip pat buvo Egipto centras, atsimeni, kur ten jisai Jonas gerai polime, gauna atgal gynybo, žinai, nu tai čia tokių biškių situacijų, nors ir prieš Joną ten niekas nebuvo jokių ten pagalbų, tai aš taip, žinai, žiūrint, taip, tas yra tokia tendencija, bet žiūrint, nesakyčiau, kad dar labai jau čia taip yra tokia tragedija, kad būtent per Joną Valančiūną, Jonas Valančiūnas yra labai jau atakuojamas. Manyčiau, kad čia galbūt ir priklauso nuo to, kad, žinai, kad mes tą persvarą įgaunom tada, kai jau žaidžia tos antros sudėtis ir kai aikštelė yra kiti žaidėjai. Žinai, čia dar niekas nesako, kad čia Jonas blogas žaidėjas, nereikia to suprasti, čia tiesiog nagrinėjom. Jo, bet aš neginu, kaip yra. Ir pavyzdžiui, čia net aš galiu panaudoti, tarkim, futbolo pavyzdį, ar ne? Dabartiniam futbole yra tokia tendencija, tarkim, kad vartininkai žaidžia, turi žaisti kojomis, ar ne? Ir jeigu vartininkas nebežaidžia kojomis, nesvarbu, koks jisai geras ant vartų linijos, jau viskas, jau tas laikas nuėjo. Ir yra tokių vartininkų, ten pavyzdžiui, Davidas De Gea, Hugo Lloris tapo pasaulio čempionatu ir taip toliau. Ir jie dabar jie tą patį daro, ką jie darė prieš 10 metų. Jie tikrai yra geri vartininkai, bet tiesiog jų jau topiniams klubams nebereikia, nes jie visi dabar žaidžia kitokį futbolą, stato jį nuo vartų ir viskas. Tai čia vat yra tiesiog sporto tendencijos, kurios bėga ir kurios mes jau prieš 5 turbūt metus šnekėjom, kad po truputį tie dinozaurai, tie sunkūs centrai, dideli, tradiciniai, jie po truputį traukiasi. Tai okei, dar jie yra, dar mes matom, kad ir ten Papajaniai, Mustafa Falai, Goberai suvaidina vaidmenį, bet mes jau matom ir su Goberu pernai prancūzų rinktinė, ką labai ten simpatišką krepšinį žaidė, ne, galima sakyti ir pahaliavino, taip liaudiškai, kai kur turėjo gauti nuo tų pačių italų ir važiuoti namo. Šiemet jau išvažiavo namo, ar ne? Tai tu matai, kad tos tendencijos jau po truputį ateina į krepšinį, ar ne, ir į FIBA krepšinį, kur atrodo dar tas kažkiek tai labiau galbūt galėjo ilgiau veikti, nes vis tiek aikštelė maža, ar ne, bet dabar mes tai matom, tai čia nieks nekalba, kad Valančiūnas kažkoks blogas žaidėjas yra, bet čia turbūt tiesiog kalbam, kad, na, į tam tikrąją rolį jisai turi būti, o nebegalim jau statyti žaidimo ant Jono Valančiūno, kad va mes čia atvažiuojam su Jonu ir viskas, ir čia atrodo, kad 35 taškus padarys, jisai mum ir ištrauks, ar ne? Ne, nu, ir dar ką, žinai, reikia paminėti, tai kad Jono vidurkis minučių yra 19, tai nėra kažkoks kosminis skaičius, jeigu žaistų, sakim, kokių 30 minučių, jisai būtų visą laiką minus, yra viena. Plus, jeigu... Tad dar mes abejo ir labai ten jau laimėtume, nu žaip, taip, šiaip, taip, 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 4,8 minutės per rungtynės, o jo pliusas minusas yra 9,7. Taip. Tai nu negali imti taip grinai, tos, taip yra, taip, tai va, ką taip. Tomas ir sako, išeina antras penketas, ar ten taip. Netgi vos ne trečias centras išeina, taip, taip. Ir jisai to atkarpoj, kur ten jie jau pradeda daužyti, kur pradeda taip liaudiškai atsisakant, nu ir tu pasdari tą didžiausią pliusą. Aš asmeniškai mėgstu tą pliuso minuso rodiklį, bet ilgam labai sunku, tarp, jo, atrodo, trys rungtynės galėtų būti pakankamai, bet ne šitam kontekste, jeigu būtum, sakykime, normalios, sakykime, stiprus važovai, kur ten laimi rungtynės, nu, nežinau, iki 10 taškų ten kažkas to, kažinai, plius minus, kažkokas gal net ir praloši, tai tada gali turėti didesnės išvazas daryti po šitą, tai aš nematau, aišku, atrodo keistai, kai visi pliusai skirus Valančiūną, atrodo kažkai keistai, bet čia toksai gal labiau sutapimas ir žiūrėsim, kaip graikai, sakykime, amerikiečiai, koks bus tada, gal bus galima po 5, sakykime, rungtynių, bus galima žiūrėti kažkokias tai kitokias tendencijas, bet aš iš to didelio didelės problemas tikrai nedarau. Jo, ir tą patį, ką tu sakėjai apie būtent tos centrus, aš lygiai taip pat buvo kalba apie Motiejų Kryvą, ne, lygiai taip pat, ko jam trūksta, kaip žinai, kokiose perspektyvos, ir aš vienintelį sakau, bijau tai, kad jisai netaptų tokių Jono Valančiūno tipo žaidėjų. Nes bet kokiu atveju lygiai taip pat, kaip ir Jonas, jisai lygiai taip pat turėjo, aš atsimenu, iš 16-17 metų, jisai galėjo būti panašus kaip Gasolis, jisai drąsiai galėjo būti kaip Vučičius, ta prasme, jis turėjo viską, bet nuvažiavo į Torontą, jį užaugino raumenų ir jisai pasidarė, na, nesustabdomas buvo toks aikštelė, bet turi dabar kitos minusus. Tai vat, lygiai taip pat dėl Motiejaus Kryvo, aš irgi labai pergyvenu, kad nebūtų Arizona taip, kad
jisai būtų vien tik tai žaidėjas nugarą, kad jis negalėtų mes ritaškis žaisti iš perimetro ir būti tas šiuolaikiškas centro polėjas. Matai, jeigu turbūt tas Jonas, kuris ten tarkim 2011 ar ne, žaidė dar Europos čempionate, jaunas dar su Šaru, kur ten tos aliupus skraidydavo, dėliodavo ir taip toliau. Tai jeigu taip. Jisai būtų nuvažiavęs į NBA dabar 2023, tai turbūt ir nedarytų, turbūt nes dabar iš Vembanijamos, taigi nieks nenori Amerikai padaryti, kad jisai, oi čia, kam mums čia tas driblingas, ar ne? Tu, bet čia tu jau lygini, drąsiai lygini. Ne, nu, nes jau, Amerijana jau turi, dabar jau turi tuos skilsus, nes žiūrėjau, veidų metą, Jonas nebuvo toksai, bet faktas, kad Jonas nuėjo į tą pusę, kur, ką žinau, labai sunku pasakyti, žinai, gal ir linkę, žinai, tą tokį, buvo kūnas toksai, aišku, nuvažiavo į Ameriką ir šiaip negali sakyti, kad tas nepasteisino jo, tas, žinai, tas toksai kūnas pradžioj. Taip, jo, prasme, nu, jisai vis tiek žaidė pakankamai normaliai, bet dabar kai jau tas viskas nyksta po truputį ir Jonas irgi nejaunėja, tai ir atrodo, kad, nu, kad tokie nelabai reikalingi ir tas irgi susideda į visas tas detalės. Taip, teko kažką girdėti irgi apie tai, kad lygiai tą patį norėjo daryti vat, su Kirilenka, ne, kad jam norėjo užauginti raumenų, ten privaryti, nežinau, ten tu, žinai, kažkokių priemonių, ten visokių, žinai, amino, ten taip toliau, žinai. Tu, kad nu, legaliais būdais. Legaliais būdais, jo, ale, legaliais. Na, aišku, žinai, Rusija ir legalus, tai čia, žinai, ne, labai... Tai čia apie Ameriką, šinku, čia, žinai, čia, jo, tai prasme, jo, tai būtent jisai atsisakė dėl to, kad jisai nenorėjo, kad jo universalumas dingtų ir jo greitis dingtų, žinai, nu, ir kaip bebūtų, jo, čia viena iš tokio detalio, tai... Jo, nu čia svarbus niuansai, bet aišku, čia, kaip ir sakom, reikia suprasti, kad čia niekas nesako, kad Jonas neturėtų būti rinktiniai. Va čia, turbūt, nes kartais žmonės apie tą kritiką pažiūrį kažkokį, tai atrodo, kad čia, žinai, jau tada Jono gal nereikia imti rinktinę, bet šiaip turbūt reikia pasidžiaugti Donato Motiejūną, aš sakyčiau, jeigu mes kalbam apie vieną centrą, tai galim šiek tiek pakalbėti ir apie kitą, nes Motiejūnas sunkokai įsibėgėjo ir tose draugiškose rungtynėse tai atrodė, kad na, gali būti problemų ar ne su antruoju centru ir taip toliau, bet dabar žaidžiant čempionate... Puiku, ar ne, aš tikrai galvojau, kad bus prašiau ir mano nuomonė tikrai buvo, kad turėsim problemų ties tuo reikalą. Aišku, vėl galim turbūt sakyti, kad dar nepasitikrinom iki galo ir nežinom tikrosios versijos, bet kaip aš sakau, ir prieš tokius reikia sužaisti, reikia įmes, žinai, reikia sukovoti ir pasimt kamulį ir visą tą kitą padaryti, tai kad laimėtų, matom, kad ne visi sugeba nusiteikti ir panašiai, tai... Atrodo, kad problemus to nėra, atrodo, kad įeina ir tas pats Motiejūnas į formą ir fiziškai kažkiek atrodo geresnis lipant to kamulio, paima po 1,7 polime per 16 minučių, kas yra tikrai pakankamas skaičius, tai atrodo ir gynyba atrodo ten kartais, tai bando irgi tas toksai atakuojamas didelis turbūt čia prieš šio laikinio krepšinio, bet nėra, kad ten labai jau perytinai mestų ar dar kažką, tai sakau, kol kas nelabai gali ką ir sakyti, kad kažką užatakavo ten per Valančiūną ar per Motiejūną, tai atrodo, man asmeniškai atrodo, kad dauguma žaidėjų vos ne visi eina į tą formą ir atrodo, kad kiekvieną dieną ta forma gerėja, tai labai sunku būtų kažką negatyvau, žinai, pasakyti, kad kažkas yra blogai, nu kažkaip būtų nelabai logiška. Ok, tavo mintis apie Motiejūno žaidimą. Žinai, žiūrint, sakau, man tai to kažkiek tai to trūksta kartais to būtent nugaro žaidimo ir to kontakto, bet vėlgi čia yra Donatas, žinau, kad jisai turėjo tą nugaros romą ir manau, kad jisai jo tie pagrindiniai dalykai prisisaugojo. Ir jis labai pasitikė savo tais, neįmanoma nepasitikėti, kai tokiu procentu šaudai. Taip, kairė dešinė plius jo ten ta žaidimas nugaro, tie visi judesiai yra labai geri. Ir kitas dalykas, kas man tikrai patinka, nu jisai nugarai krepši gynyboje yra labai stiprus. Ta prasme, pirmas dalykas, jisai labai gerai kovoja dėl pozicijos, jisai neleidžia lengvai priimti kamuolį. Tai žaidėjai yra labai svarbu, nes tu jau prarandi daug jėgų kovodamas su žaidėju, kol jį priėmė. Ir kitas dalykas, jis pakankamai gerai tikrai atstovi. Nugarai krepši jisai tikrai gerai stovi. Tai sakyčiau, žinai, nu vėlgi mes dabar šnekam apie tuos priešininkus ir pasižiūrėsim, aišku, kaip jie visi atrodys nu, prieš rimtesnius, tai rimtesnius mes dabar turbūt. Vėlgi, aš žiūriu į Papajanį, nemanau net šansų, neturiu, kur iš kur Papajanis galėtų mesti taškų, tai vienintelis. Nebent tas tokias, kaip ir aš amerikiečius ten svaidėtas, jo. Nesąmonės, kur... Žinok, bet ir tai, bet aš manau, Jonas ten turėtų išstumti jį ir nebent sakau, ten bus tai, kad kažkur tai Jonas eitų į pagalbą, vyktų metimas ir jisai ten tipintų, eitų baudos aikštelį ir tada jis jau ten antram aukšte pasimtų kamuolį, kur tu negalėtum padaryti, bet jeigu jisai ten nugarą į krepšį, jeigu ten gerai jį atmuštų, bet jam nieks neduos, nemanau, būčiau labai nustebęs, jeigu duotų. Gal prieš Motiejūną gal kokį pabandyti, nu netyčia ten kažkokio paskutinės atakos, neturėtų ką daryti, žinai, kad įveda, nu, žinai, būna, kad įveda ir nu, maždaug žais vienas prieš vieną, bet ir tai, kad būtų kažkoks derinys, kad specialiai išleis, kad centruot, nu, tik būčiau nustebęs. Jo, nu, tai jeigu to patį ten cross screeną darytų, aš manau vis tiek, jis net neįeitų į užtarį, paprasčiausiai išstumtų. Pick and roll
daugiau ir žinai, bandys. Taip, tai ką ir daro ten Volkovas, taip, taip. Nu, tai aš prisipu, paskui prieisimės. Ok, Roko Jasikubaitis toliau į kitą žaidėją, kurį norėčiau aišku paliesti. Grupių etapas toks augimas, kiekvienose rungtynėse vis geriau ir geriau. Ir paskutinis mačas apskritai buvo nuostabus. Išrinkomės čia jį net ir savo tą simbolinę trečio turo rinktinę, nes tikrai nusipelnė 27 lygumo balai, 19 taškų. Atakavo puikiai žaidimo, 75% tikslumu, iš 12 metimų pataikė 9, 5 rezultatyvus perdavimus atliko, 6 rezultatyvus perdavimus, 5 kamuolius atkovojo ir tik 2 klaidas padarė, žaisdamas daugiau nei 30 minučių, tai na, tikrai superinė tiesiog Roko Jakubaičio statistika ir tikimės turbūt, kad ir toliau, ar ne, tas augimas vyks, aišku, nu, čia jau tokius status, jeigu demonstruos kiekvienam mačetą, tai jau bus nuostabu, bet matėm, pirmas mačas toks silpnesnis buvo, reikėjo įsivažiuoti, bet paskui ant ridų tikrai labai solidus. Bet jau solidžiai įsivažiavo, tai man patinka, kad jisai su Jonu išsimeta daugiausiai metimų po 9,3, aš ką ir kalbėjau prieš čempionatą, kad nu, kitaip negali šitą rinkinę žaisti, jeigu Rokas nesims ant savęs, tos pačius 5, taip, perdėmų kažkiek tikėjomės daugiau, bet man atrodo, kad čia viskas yra gerai, meta tų metimų ir toliau turės mes, nes manau, kad labai tos gynybos stipriai nepasikeis, nesvarbu nuo tų varžovų, gal amerikiečiai, su amerikiečiai galbūt sunkiau įsimes, nes amerikiečiai daug ką keičia, tai čia bus kitai, bet kas liečia graikus turbūt, kas mums svarbiausia, tai aš manau, kad ta gynyba nelabai, Papajanis, nežinau, gal vieną kitą stepautą gali padaryti, bet aš kažkaip galvoju, kad vis tiek bus rizikos kažkokios tai ties metimų, ties tritaškio, aišku, tas pats Volkupas nėra labai parankus turbūt Jakubaičiui, kaip aš sakiau prieš čempionatą, aš laukiu, pagaliau sulaukiu tos dvikovos ir tikrai džiaugiuosi, kad ta dvikova bus ir labai bus įdomu pažiūrėti, nes Rokas atrodo irgi formai. O Volkupas tai žaidžia irgi po 30 plus minučių, ten viską pasiėmės ir polime beveik, ir gynybui ten tos pagrindinius žaidėjus, tai bus įdomu pamatyti, kai jau Rokas jau gaus rimtą varžovą, tikrai tokio negavo šitam čempionate ir bus įdomu pažiūrėti, kaip, bet, žinai, kaip su to sutvarkys. Taip, ten irgi Rokui labai paranku yra tai, kad na, dabartinės tos komandos, kaip jos gindavosi, tai būdavo arba dropas, arba neleidimas į užtaraisęs, tai jisai labai gerai daro, arba ta gvatė vadinama, arba jisai labai gerai tas pauzės daro, pasiimdavo žaidėjant nugaros, nu, gal jūsi tą situaciją 2-1, kur jisai iš tų 2-3 metrų turi labai tą gerą. Šaro mokyklą. Taip, ir kitas dalykas dabar irgi, na, Jonas Valančiūnas stato tikrai geras ir plačias užtvaras. Tai jeigu vis tiek, nu, vienas prieš vieną Rokas ten, nu, nežais prieš Volkovą, faktas, vis tiek jisai žais pick and roll, tai jeigu jisai turės gerą užsivedimą, ką jisai tikrai tas pauzės turi, jisai tikrai gerai užsiveda, ir jeigu kažkiek tai turės tos būtent atstumą, tai kažkiek erdvės pasidarys, tai aš manau viskas, ta prasme, ar tu Volką pas tave dengia ar ne, Jonas pastato užtvarą ir viskas, ir jisai užeina už Joną ir tada jis praktiškai tą, kai jis toliau tą pranašumą 2-1 situaciją, jisai labai puikiai daro, tai sakyčiau, nepaisant to, kad Volkovas yra geras žaidėjas, bet, na, dabar ką aš matau, kad iš kur jisai įmeta taškų, praktiškai labai daug iš 2-2 arba iš tranzišinio situacijos, žinai, tai manau, kad 2-2 jisai tikrai ten turi jokių šansų. Tas mat, didelių šansų. Vienintelis, kad gal nuvargint gali kažkiek, aš nežinau, bijau, kad truputį Roką vis tiek paims, manau, per visą aikštę, vis tiek to kontakto duos tikrai pakankamai daug. Aš, nes Volkmas šiaip pakankamai neblogai išsistumė iš tų užtvarų, taip. Jonas mėgsta pasitikti. Jis stiprus, tas amerikietiškas užtvaras kartais, aišku, bet manau, kad turėtų susitvarkyti, šiaip Rokas atrodo geroj formoj, tai sakau, bus labai labai įdomu pažiūrėti, kaip pasakysi tą kontaktą. Ir kaip tas užtvaras veiks. Aš taip tada trenerio vietų irgi, jeigu matyčiau, kad tai yra varginimas, tai aš bent jau kokią kas trečią ataką, kad jisai kitas, jeigu išsivaro kamuolį ir tada jau ties jisai dar jam kažkokią prieš tai pastato užtvarą gerą, kad jisai išsilaisvintų, pavyzdžiui, iš apačios, žinai, kai tas derinys yra toksai iš apačios, olimpiakos derinys. Jo, skryną padaro į priekį ir viskas, jisai gauna kamuoliuką. Yra žaidės Martynas olimpiakos. Čia seniai, čia Zomarė dar antikos laikais. Dinozaurai dar gyvi buvo. Mantas Repečka klausė, ar prieš Papajanį Sedekerskinę statys, tai ne, man tai nėra tikslo prieš Papajanį statyti, Papajanis nemeta iš toli. Nu, prieš Ameriką įmėtė, matau. Nu, įmėtė, nu jo, ten. Iš baimės, kaip aš sakau. Jo, iš baimės, čia va geras, labiau iš baimės, ten gali daug ką padaryti. Nu, kojas dar mėtė. Gerai, kad nuo vidurio nepradėjo mėtis, kai nepereitinėjo. Kad kontaktą niekas nepajastų. Kad į greitas nebėgtų, žinai, ir nedėliotų iš pakrepšio, tai ne, čia tiesiog, kad Vučevičius ir Dublevičius pataikantis gali pikiam popo, jo, visiškai labai skirtingi, tai čia ta taktika tokia buvo labiau į tai. Neprireiks turbūt. Ne, čia nemanau, kad prireiks, tai matau, kad beveik 1000 jau mūsų žiūri tiesiogiai, bet laikų tai tik tai 100. Nu, tai paspauskit tą mygtuką vis tiek, aš jūsų labai paprašysiu. Kažkaip, nu, jau nemalonu, net kaip kokiai mokytojai kartuotis pamokas. Žodžiu, važiuojam toliau. Dar iš Lietuvos rinktinės norisi aptarti Mindaugo Kuzminską, kuris
puikiai tiesiog kyla nuo suolo, puikiai daro savo funkcijas ir irgi čia prieš čempionatą ir jau pastaruoju metu šiaip tokia bendra opinija galbūt buvo labiau apie, kad jau toks nueinantis žaidėjas, jau čia gal ir Eurolygos lygių negali žaisti, ar ne, jau atrodo Turkijai sužaidė ir taip toliau, ne Eurolygos klubuose, dabar Graikijoje žais, ar ne, Ajekė, bet žiūrint į kol kas į šitą čempionatą, tai atrodo tikrai labai solidžiai, ar ne? Visiškai X faktorius, ta prasme, tai matėm ir per... prieš čempionatą neblogai atrodė per draugiškas, bet čempionatas vis tiek žinom, kad yra kitas dalykas ir kita atmosfera ir rolės kažkiek pasikeičia, bet man asmeniškai visiškai X faktorius per 17 minučių, 17 naudos balų, tai čia yra visiškas kosmosas ir energija ir matom ir tos pačius blokus ir ant kamulio lipa ir gerai pataiko, kas jam yra svarbu, visą karjerą buvo svarbu, tas tritaškus tikrai gerai sumeta, užsibaigė flauteris, kas buvo man kažkiek netikėta net, tai kažkaip, sakau, man asmeniškai tai toksai kažkiek X faktorius ir truputį netikėta. Po 5,3 kamulio atkovojo per 17 minučių, tai tikrai solidų skaičiai. 3,50, 2,72. Tai, nu, kosmosas tikrai, tai pasmės, per 17 minučių tai galėtum sakyti, kodėl, žinai, kaip būna, sako žmonės, tai kodėl nežaidžia 30, tai mestų 40 taškų, žinai, jeigu... Iš dviejų padaugint, žinai, tai taip. Yeah. Tai jeigu padaugint, kai, žinai, būna ta statistika daro per 40 minučių, ką darytų, tai pasibūtų tikrai kosminiai skaičiai. Bet aš tai labai paprastą paaiškinimą turiu. Žinai, su Saulium... Maksvytis? Ne, su Saulium išreikėjau ir tada... dėl jo pozicijos ir kokios pozicijos žaidė praeitais metais, atsiminkim, kokios pozicijos žaidė prieš Adomaitį, kur lygiai taip pat sako, aš ne ketvirtas, ir kokioje dabar jis žaidžia. Jis vėl grįžo į trečią poziciją. Po kelių sezonų. Taip, visą sezoną žaidė trečioj pozicijoje ir čia mes bandėm į ketvirtoj pozicijoje ir kai mes bandėm ketvirtoj, bet kokiu atveju jis neturėjo tokios statistikos ir jisai, nu jis net tas yra, ta prasme, nu net tas, nu viskas. Kaip be būtų, okei, okay, labai daug. Praktiškai visi, kurie yra dabar ketvirtoj pozicijoje, visi kažkada žaidė trečioj pozicijoje. Ta prasme, paėmus ir Benžius kažkada buvo, ir Sidikerskis, ir tas pats Sabas, atsimenu, Malago irgi trečių žaidė, žinai, paskui perėjo į ketvirtą ir į penktą, žinai, bet, nu, Mindė vis tiek, nu, yra ta žaidėjas, kuris pats dar nori, žinai, kad tu pats nori, o ta ketvirta, trečia pozicija, aš manau, yra krepšinėje turbūt labiausiai skirtumas yra, nes, nu, tu eini pat žaidi pick and roll, kaip trečioje pozicijoje, nu, aišku, jis nežaidė, bet žinai, vis tiek ten prie kompo yra tų situacijų, ne? Yeah. Tu arba tu statai pat pas užtvarą, tau stato užtvarą, arba ta prasme, arba tu eini statyti užtvarą, tai tokie, žinai, čia vis tiek yra skirtumų. Antra, trečia, ten yra, žinai, arba ketvirta, penkta, tu vis tiek kažkiek gali palyginti, nes, nu, vis tiek ten panašu tu dalykai dar, tik tai, žinai, statai užtvarą, tau nieks ten, žinai, nieks nestato. Tai čia yra, ypač jeigu tu gyvenime žaidi, ypač tu fiziškai nesustiprėjai, matėm, kad vis tiek jisai galbūt to dar neturi to dar prasiveržimo, bet jisai kadangi dabar yra dar gavo patirties, jis ir toks close-out, nes jis situacijose labai gerai skaito žaidimą, matėm, kiek buvo tų pamfeikų, žinai, kuris pašokdino, žinai, ir aš manau, kad jisai trečioj tikrai jaučiasi gerai ir gerai, kad aišku, žinai, ir Sidikerskis ir Benžius yra tie žaidėjai, kad jiem nereikia kamšyti tų pozicijų, žinai, ir na, dabar viskas labai, labai puikiai gaunasi tiesiog. Apie Graikus šiek tiek pakalbėkim, jau šiek tiek pradėjom tą temą apie Vokupą, apie Papajanį. Faktas, kad žiauriai jiems trūksta lyderių, Sluko, Janio ar ne tos pats Mitoglu iškritęs. Faktas, kad būtų šiai komandai pridėjęs, bet kol kas tai solidumų nespindi tą komandą, ar ne? Bet atsimenam, tas pirmas rungtynės su Jordanija irgi ten vargo turėjo su amerikiečiais. Nu, ten galima sakyti, kad su tų rungtynių mes gal į tokį bendrą kontekstą nelabai reikia traukti. Amerikiečiai yra amerikiečiai, čia kol kas apie juos mum irgi per daug svaigt nereikia, prieisim dar iki to, dabar svarbiausias mūšis, aišku, rytoj, o toliau žiūrint į Graikus vėl, tos rungtynės su Naujoje Zelandija, taip, ten Naujoje Zelandija padarė 21 klaidą, patys Graikiai 6, kai iš kitos pusės tu gali sakyti, kad faktas, kad tu žaidi taip, kaip tau leidžia varžovas, ar ne, nors buvo ir tokių klaidų, kaip mes vat, ir su tom išnikėjom, kur tikrai ten atrodo, na, nieks tavęs neišprovokuoja, gauna ten prie tritaškių ir tokio sprendimo nepasirenka, ten deda koją ir ten sužingsniuoja, ar ten į užribį išmeta, kur visiškai paprastoj situacijoje tos kamuolius, tai kažkiek toks jausmas man kai kuriuose epizoduose žiūrint tas rungtynes susidarė, kad Naujoje Zelandija kažkuriuo metu pati nepatikėjo, kad gali įveikti Graikus, nors atrodo pirmus du kėlinius tikėjo, paskui kažkiek nusimušė, vienu metu ten vėl buvo sugrįžę, jau atrodo tą persvarą vėl atgal atstatę, bet paskui vis tiek Graikai na, parodė tą tokį didesnį solidumą, aišku, daugiau tos patirties turi, ypač ten Larenzaka vėl žaidimas, ar ne, ketvirtam kelny buvo puikus, tai bendrais įspūdžiais, vyrai, kas jum kol kas yra Graikija šiame čempionate? Na, nežinau, manęs nestebina, kažkaip galvau, kad gal kažkiek netikėjus, kad solidžiau atrodys, jeigu atvirai prieš čempionatą, bet nuvertinti irgi negalima. Vienas rungtynės, žinom, kaip būna ir aš vienintelis, taip, lietuviai, mano kimis irgi
įsivažiavant tie, kad jau dabar turbūt yra tikrai pakankamai ryškus favoritai, nors atsimin, dar tau sakiau, kad 60% per daug davė, tai dabar jo. Sakau jau. Dabar sutinki? Nu, 60 duodu, taip, daugiau nežinau, ar labai jau čia... Nu, aš iki 65 pakelčiau savo jo. Aš 60 pakeliu, gerai, kalbėjau. 60, tai man vienintelis tas, kad gali vėl gal į tą... fizinį tą tokį krepšinį ir neaišku, kaip atsakysim. Nors dabar atrodo, kad Lietuvai irgi to fiziškumo pakankamai turi ir tikrai tiem važuom davė, bet graikai mano akimis dar daugiau turi to fiziškumo ir jie turi to naglumo, to nešvarumo kažkiek, tai man tas, va, kad kažkiek kelia nerimo, kad gali ne taip teigiamai atsakyti, žinai, Lietuviai tą visą ir jeigu teisėjai leis truputį labiau ten to nešvarumo, tai man atrodo, kad gali būti kažkokių tokių problemų, bet... Bet kol kas tai nėra, kad gal labai kietą krepšinį duotų žaisti teisėjai, toks... Ne, atrodo, kad... Normalų tokį normalų, taip, tai nežinau, man... Sakau, aišku, kaip ir sakiau, prie tas pats Volkpas prieš tą patį Jokubaitį įdomu, kaip sutvarkys. Nu, Valančiūnas prieš Papajanį turėtų dominuoti, prasme, čia net nėra turbūt klausimų, bet kažką graikai, kad galėtų išskirti, kad išskirti kažką iš graikų, tai man, nežinau, man kai Larenzakis, kas jau esu sakęs, Larenzakis 15 taškų vidurkis, tai Papa Petru 16 taškų vidurkis, kur, aišku, paskutinis rungtynės labai pasikėlė Papa Petru, bet man kai tokie pagrindiniai žaidėjai, nu... Kažkaip man atrodo, kad lietuviai turi solidesnį sudėtį, atrodo, kad solidžiau žaidžia netgi tą krepšinį. Sako, vienintelis man, neaišku, ar įvels į savo tą, jeigu įvels graikai į savo ten tą gimdymą, kaip mes mėgstam sakyti, ir lietuviai kažkiek strikstės tritaškių pataikymų, tai gali turėti problemų, bet šiaip tai atrodo, kad nu, turėtų būti viskas gerai šiaip man. Jo, aš tai skirčiau keletą dalykų, tai pirmas, ką Martynas teisingai pasakė, tai... Turėtų būti labai gera disciplina, nes vėlgi jie gerai gynasi, jie tikrai turi tiek daug individualiai stiprių gynėjų, kurie dengiasi pakankamai aktyviai ir bando perinti kamolius ir jie provokuoja ir ties baudos riba dengiasi. Tai čia, sakyčiau, neturėtų būti per daug tokių rizikų galbūt. Turėtų vis tiek būti disciplina, kad žinai, kad tu neprarasti daug kamuolių, nes būtent rungtynėse prieš Naują Zelandiją jie ir pradėjo tą tokį trečiam kelinukę, kur perėmė vieną, antrą, trečią, ketvirtą kamolį ir vien tik tai iš to gyveno. Tai aš įskirčiau šitą dalyką, toliau aišku Volkopo 2 prieš 2, kur matosi, kad Volkopas tikrai nėra tas žaidėjas, kuris ten iš pirmos opcijos iš karto ten rizikuoti ir duotų perdavimais, labai dažnai perlaiko kamuolį, labai dažnai būna su kamuoliu, tai vėlgi bet čia... Bet jis perlaiko, žinai, kai žaidžia labai stepautą, pažiūrėjau, kai stepautą žaidžia, jis labai sunkiai nusimeta, bet aš abejoju, kad Valančiūnas darytų stepautą, tai sakyčiau, žinai, kas būtų, graikai neturi šansų. Taip. Rimtai taip sakyčiau, nes nu, nes neturi kurėjų, neturi ten tas pats Larenzakis, ten jeigu žaidžia pick and roll, jeigu ten darai normalų stepautą, nu labai sunkiai nusimeta, jis nėra tu žaidėjų, žinai, neturi kur paima drasko, splitina ar ten apeina centrą, bet labai įdomu, kokia taktika iš tikrųjų pasirinks prieš Volkopo tą pick and roll. Jo, nes matėm, kad Volkopas, žinai, kai prie pat ir Naujoje Zelandijoje, kai pradėjo viską keistis, jisai nei vieno žaidėjo negali apžaisti, jisai ne centro neapžaisti. Bet mes vėl keisimės. Nu štai, aš manau, vėlgi galbūt ta taisyklė yra, jeigu ten, žinai, pavyzdžiui, liktų 8 sekundės kažkur, žinai, tai tu jau gali keistis. Tai aš sakyčiau, išvardinčiau šitą dalyką, taip pat polime, manau, kur mes galim iš, tai yra greitas, pirmiausia, tai yra greitas polimas, kur tikrai turim bėgti ir turim neįsivelti į tą jų statinį žaidimą, toliau, manau, turim išnaudoti į priekinę liniją, nes, nu, okei, Papajanis yra didesnis, bet manau, jisai turi tikrai Jonas didelį jėgos pranašumą ir čia jau, sakant, jeigu jisai pasidaro erdvę, eina su pečiu, tai tikrai turėjo savo tos pusiau kablius, manau, mesti laisvus. Bus pagalbos, tai aišku, svarbu nuo tritaškio metimą ir kitas dalykas, aišku, labai svarbu, tai yra mūsų atsarginis Soliaris, kurioje tikrai, jeigu mes išlaikysim tempą ir Volkopas prie tos rungtynėse žaidė ten vos ne 40 minučių. Vidurkis 30. Taip, tai žinai, tai jeigu mes išlaikysim tą tempą, lygiai taip pat mes juos ir varginsim galbūt ir didesnę rotaciją, negu mes darėm prieš tai. Tai sakyčiau, čia irgi labai svarbu, kaip mūsų atsarginės solelis žais, nes bet kokiu atveju, jeigu tas prasidės keitimai, manau, kad mūsų atsarginės solelis, ką mes dabar matom, yra tikrai aukštesnio lygio žaidėjai ir jie demonstruoja tikrai geresnį žaidimą. Vienas iš žiūrovų, matau, klausė mūsų, kiek gali turėti įtakos tai, kad lietuviai turėjo vieną poilsio dieną daugiau nei graikai, kai žaidikas dvi dienas, tai gal tas skirtumas nėra toks didelis, ar ne, nes vieni turi, tarkim, 72 valandas, tada kiti ten 48, taip grubiai, aišku, ten turbūt, jeigu paskaičiuosim visiškai laikais, tai ten gausi šiek tiek kitai.
taip, bet principas toks, tai man atrodo, čia ta proporcija, kur nelabai gali skūstis, jeigu būtų 24 arba 48, tai būtų labai didelis skirtumas. Tas labai skirtumas yra, kai iki 24 valandų. Taip. Jeigu ypatingai, kaip pavyzdžiui, žaidi finalą ir vieną žaidė pusfinalį anksčiau, tai tos 3 valandos dažnai, žinok, labai daug lemia. Paskui jau eina nuo 48 valandų, ar tu ten 2 paras ar 3 paras, žinok, tai jau priklauso ir kokias tu rungtynės žaidi, kokius tu žaidėjus turi, kokia tavo fizinė forma ir taip toliau, žinok. Tai aš nemanau, kad čia labai būtų didelis faktorius. Jo, tai nes tuo labiau vat, galim šiandien turbūt pasakyti, vat, čia prieš tai apie tą pačią Naująją Zelandiją, tai vat Naujoji Zelandija žaidė sunkias rungtynės vakar, ar ne, o Meksika tai žaidė už vakar, tai vat, čia ir dar tas skirtumas galėjo būti tarp tų dviejų komandų, dėl ko būtent tie tokie skirtumai ir gavosi, kad ten meksikiečiai laimėjo, nes aš tikrai, pavyzdžiui, prieš rungtynės irgi būčiau labiau galvojęs, kad Naujoji Zelandija ten pakankamai ryškus yra favoritas, tai vat, to faktorius čia labai galbūt ir nereikia įtraukti, mačiau ten dar buvo toks klausimas, ar į kur mes labiausiai išvilgiam Lietuvos rinktinės tuos tokius pliusus, tai ar ne, tai mes jau čia ir apšvilgiam turbūt, kad vienas iš didesnių pliusų, vat ką Tomas paminėjo, ar ne, turbūt tas ilgesnis suolas, nes graikų, kai pasižiūri, kas kyla nuo suolo, na tikrai žaidėjai tokie, kur labai jau, sakykim, roliniai pas mus, tai gal net nėra labai didžiulio skirtumo, ten vieną dieną Sedekerskis geriau sužais, kitą dieną Bendžius geriau sužais, vieną dieną ten sužais geriau Kuzė, kitą dieną Kuzė, ar ne, vieną dieną Motiejūnas. Pagal minutės matosi, kokie žaidžia vidurkiai, Volkpo yra 30, Pajani 28, Papanikolau 26, tai mes žaidėjų neturim realiai ten 21. Išskirus ten, Roką. Jo, Roką, tai taip, o jie turi tokius 30, tai čia didžiulis skirtumas, tai jų rotacija tikrai mažesnė ir mažiau tų žaidėjų turi, tai faktas, kad čia yra vienas iš svarbiausių dalykų, ką mes turim. Toliau pažiūrėkim, kas vyks rytoj. Rytoj jau pagaliau pasižiūri rytojus. Pasižiūri rytojus tą tvarkaraštį ir sakau, sveiki atvykę į pasaulio krepšinio čempionatą. Pagaliau Serbija, Italija, nu, Vokietija, ten Sakartvelas, bet vis tiek jau neblogai. Jungtinės Amerikos valstijos, Juodkalnyje, Ispanija, Latvija, irgi man atrodo puikus mačas, Karibų klasika, Dominika prieš Puerto Riką, Slovenija, Australija, čia kur aš laimėsiu butelį iš Tomų. Mačas. Sakė, žinok, ir Marčius paimtų tas lažybas, tai tu pagalvo, gal nori padvigubinti. Aš iš dėžę galiu, iš dėžės galiu, žinok, kad šitą butelį. Tai. Čia kontekstą, kad jo, mes čia susisporinom, aišku, iš paprasto gėrimo, niekščia, žinai, niekščia negeria kažkokių. Bet mačiau, kad pas mus čia žiūrovai irgi sakė, kad procentais bet safe duoda 71% būtent slovėnams, tai aš nežinau, tu čia susitaręs su jais kažką, tai už kas australus. Kas slovėnų tai? Jo, už australus 29, tai aš tai viskas einu all in. Nu tikrai labai man keista šitas atrodo, aš man čia toks jau geriausiu atveju 50-50 sakyčiau, bet kad australai šių rungtynių tokie yra, na, slovėnai, kad šių rungtynių favoritai, čia mačiau pas mus komentarus irgi rašė žmonės stebėjosi, tai gal Tomas kažką čia daugiau žino, ko mes nežinom. Gal kažkas. No. Australus virusas nežinau, šiaip sakau, man tai tos rungtynės tikrai yra labai atrodo, kad bus šiaip kaip ir lemiamos, vienos iš lemiamų tokių rungtynių. Žinai. Nu kaip bebūtų, žinai, yra. Aš tai vis dėlto taip vokiečius, manau, jeigu prisijungs Vagneris, aš netikiu, kad tiek slovėnai galėtų su jais kad Slovėnė galėtų žaisti su vokiečiais ir manau, čia dėl antros vietos bus tokia visai kova, bet nu, aš tai statau vis dėlto sakau, liksiu prie savo, gavau labai daug heitų iš jūsų šiandieną prieš laidą. Tai dar negavai, čia minimaliai mes švelniai tikrai dar. Čia mes dar iš pagarbos. Manau, Luka nepataiko dar tritaškių, pamatysit viskas gerai, jisai tikrai nepergyvena dėl to, kad nepataiko, jo pasitikėjimo nenumuš niekas, kad ir 30-0 jisai mu. Mes tai, žinok, dar pradės pataikyti ritaškių, žinok, aš manau ir kiti žaidėjai, kurie irgi taip stabiliai pataiko. Nu, manau, bus grajus taip apie 100-100, bet slovėnai, mano manimo, turėtų laimėti. Ne, kad 100 slovėnai praleis, tai aš esu garantuotas realiai. Ir kad 100 neįmės irgi garantuotas. Ir kad 100 irgi neįmės garantuotas. Net jeigu Luka ir 50 sukratys. Dėl Lukos talento, tai aš visiškai nebejoju madridisto, tai aš tai negaliu iš vis prieš nieko, prieš Luką blogo pasakyti, bet man atrodo, kad nu vienas Lukita gali ir nepatraukti, čia jau ir matom, kad ir tų minučių žaidžia labai daug, aišku, dabar ta pertraukėlė bus tikrai nauda, bet sakau, man tai atrodo, kad australų dar žinant tą fiziškumą, kurį gali pasiūlyti australai, gali ir gynėjų gerų įmesti, tai man atrodo, kad bus žiauriai sunku. Nu, dar čenčaras būtų, aš dar kažkaip kitaip žiūrėčiau į tos slovėnės rinktinę, man tai aš iškart sakiau, kad slovėnai šitam čempionatai iki pirmos rimtos komandos, tai vat pirma rimta komanda yra australai ir man atrodo, kad čia... Slovėnai, čia australai yra favoritai, ne slovėnai.
turbūt. Bet matai, kažkaip pas mus vienai prašo, kitur kažkaip kitaip, žinok, bet man keista iš tikrųjų, nes vieni numato vienaip, kiti kitaip, nežinau čia, bet mačiau, kad ir komentuoja vyrai visi vieningai, kad sakė, visur kažkaip mato, kad labiau australai yra šitie underdogai tie vadinamieji, nu žodžiu, pasižiūrėsim, bet iš principo tai, sakau, aš tai labiau slovėnus būčiau, australus būčiau linkęs jais labiau tikėt. O kas jums rytoj atrodo mače su Serbija, Italija? Čia gali būti intrigos. Gali italai būti nepatogų serbams? Aš italais nusivylęs, tai sakiau, būčiau tas rakliukas, bet kažkaip aš ne... Nusivyliai. Ne, šiaip serbai, žiūrėjau, serbus atidžiau truputį, nes buvau ten tų pirmų nematęs, tai vakar atidžiau pažiūrėjau, tai serbai šiaip visai solidžiai atrodo, tikrai turi ginklų ir ko aš sakiau prieš čempionatą, kad gali būti, kad ten kažkas ten, žinai, kaip būna, jiem nesueina kartais nei su treneriais, nei viduj, bet atrodo, kad viskas ten yra pakankamai šono, bent jau žiūrint, atrodo viskas pakankamai solidžiai, tai taip žinom, kad ten italai gali ir ten 53 taškų išsimežinai per rungtynės, tai bet aš nematau, kad italai turėtų šansų prieš serbus tikrai atrodo pakankamai sužaidė, pakankamai turi talento, pakankamai žaidė, tai aš manau, kad čia didelių klausimų, žinok, net nelabai, būčiau tikrai labai nustebęs, tada tikrai juodas cirkliukas, jeigu aplašė servus, tada tikrai italai pateisina tą, bet aš nematau pro kur, žinok. Okei, okay, gal čia rimtai žiūriu, dabar vat, pasižiūrėjau pats, patikrinau čia žiūrovais, patikėjau, tai jo, australai favoritai. Taip, australai. Jo, aš galvau, čia visiškai nesąmonė, aš būčiau čia ant australų būtą užstatęs. Už tokius koeficientus. Nu, žodžiu, važiuojam toliau. Dar kas rytoj bus smagu, tai, nu, aišku, lietuviai su graikais, čia jau be konkurencijos mums svarbiausias mačas. Kanada, Brazilija, nu, turbūt, kad nelabai brazilams yra šansų dar, jeigu Raulis Neto, ten būtų dar kažkiek keistų tą vaizdą, bet aš manau, kad nu, minimaliai turiu meni, žinai, bet nekalbu apie tai, kad laimėtų, bet Kanada kol kas juda na, tiesiog solidžiai. Fantastiškai tikrai ir čia mes dar... Dominika Porterio Riko irgi toks apie jo, aš jau sakiau čia. Jo, yra. Karibų klasika visiška. Bet žiūrėjau, visiškai favoritai Dominika. Visiškai favoritai. Irgi kažkiek yra keistoka, nes man tai čia atrodo tokios rungtynės, kur labai gali iki paskutinių minučių ten tampytis ir kasytis. Bet čia gal įtikrinu, kad tuos italus apašį laimėjo grupę, gal dėl to... Nu jo, bet italai tai tokie avariniai kol kas. Nu ypač tos rungtynės, ypač kaip atseko išsėmė, tai ten ir nepataikė nieko, tai jo, bet... Jo, okei, okay. Tai važiuojam prie to simbolinio penketuko viso grupių turnyro, paskui dar pakalbėsim, kas labiausiai mums patiko, kas labiausiai nuvylė iš apskritai komandų. Kalbant apie penketuką, tai turbūt gynėjų grandį nebus čia pas mus labai didelių ginčių, Luka Dončičius ir išėjus Gildžiusas Aleksandris, ar ne? Abu tuos pačius turim, ar tu kažką aš kitaip? Pastumiu... Aleksandrį pastumėjau. Aleksandrį trečią, aš pasirinkau Šrioderį, Dončičius ir Aleksandrį, aš pasirinkau taip ir mus tris. Okay. Ten tą ir Aleksandrį ir Dončičių gali rašyti, nežinau, nuo pirmo iki ketvirto, turbūt vos drąsiai užkamšyti, jeigu kažkas netinka. Būtų bet... šiabijo, kurie, aš irgi tos pirmos trečios pozicijos rašiau. Nežinau, man Šrioderis atrodo solidžiausiai, jeigu taip imt tik tai tą kontroliavimo žaidimo, kaip į žaidėjo grinai rolę, žinai, tai man atrodo kažkaip šitam čempionatui dabar atrodo solidžiausias mažiukas, taip, galėtų dar Petį Milsas galbūt, bet aš vien pasirinkau dėl to, kad aplošė australus, tai nors atrodo, kad statistika kažkiek Milso geresnė, bet turbūt netitinka tikro, žinai, to, stiek Milsas turi daugiau įtakos daryti, negu Šrioderis, žinai, daro, ir Šrioderis, man atrodo, kad solidžiau kažkiek dabar atrodo. Na, aš dar apie Joshą Gidį galvojau irgi trečioje pozicijoje, vis tiek 20-metis australas irgi puikiai rungtyniauja, daro savo darbą, aišku, australai vienas rungtynės pralaimėjo, bet sakau, man tos rungtynės su Vokietija, tai ten tokios visiškai buvo kažkur vienos atakos skirtumas, vienoje atakoje vieni įmestų, kiti pramestų ir galėtų tos rungtynės visiškai kitaip susiklostyti, bet tikrai įdomu žaidėjas. Ketvirtoje pozicijoje tai turbūt, kad Carlos Anthony Townsas, aš sakyčiau, kad nelabai daugiau gal ir yra variantų žiūrint, nes vis tiek Dominikos, aišku, tie pataikymas jo nėra ten superinis ar ne, bet tu pasižiūri vis tiek žaidėjas yra lyderis savo rinktinės ir ta rinktinė Dominika iškovojo 3 pergalės iš 3 ir užėmė pirmą vietą grupėje, tai turbūt, kad viena iš vis tiek tokių staigmenų šito pasaulyje. Bet žinai, taip, aš irgi taip pat Taunsą, bet aš grįšiu biškį į tą pirmas trečias pozicijas ir tu pasižiūrėk, kiek mes vargom
ties ketvirtais, penktais numeriukais, jo, ne? Jo, gynėjų tai ten Jėzų. O gynėjų, ir kur dabar, tai pagalvok, vat, kur yra laimintis, ir, arba šiuolaikiškas krepšinis, kur tu matai pagal visą statistiką, pagal efektyvumą, tai yra vien gynėjai, ta prasme, yra gynėjai dominuoja, ir jeigu reikia išrinkti tą penketą, tu žiūri, kad ten ir Bogdanovičius, ten ir Milsas, ir tu kiek nori, tu pabažiūri 20. Ketvirtų žaidžia, arba penktų. Jo, pasižiūri ketvirtą poziciją, ir tu įmi, kad nieko nėra. Tai vat, vienintelį Taunsą, ir paskui dar penktoje pozicijoje. Tai vat, nu, ką aš norėjau pridurti, kad matom, kad... Nu, tai mes tą patį. Aš ketvirtoje neradau, tai du penktus pasiėmiau, tai aš tai pasiėmiau Miltiną. Tai tu pagal seną sistemą darai. Aš pagal seną sistemą darai. Olskulas. Aš senas, tai ką aš pasiėmiau. Man kažkaip Hawkinsą buvo sunku iš... Nors ir Japonai nepraėjo, bet man kažkaip sunku, kai žmogus 32 vidurkis efektyvumo kažkaip su Dončium lygiai, kažkaip buvo sunku iš neįvertinti tiksliau. Šalia Milutinovo ir Hawkinso. Jo, aš pasirašiau taip, gal kažkiek ir nelogiškai, jeigu žiūrim pagal pozicijas, bet... Nu tai tie starai, tie penketai simboliniai ne visą laiką ir būna ten tokie labai pririšti. Ketvirtų realiai, kad būtų grinai ketvirtas, tai... Nu, Nu tai Taunsas toks galbūt labiausiai arčiausiai, taip. Taunsas yra 21 kartu su Gidi ir Hernangome su Viliu. Pagal naudingumą, tai kažkaip, nežinau. Nu, bet vis tiek, žinai, man tai tas irgi labai įtakoja, aš kadangi visą laiką žiūriu į komandinį sportą. Aš žiūriu į komandinį sportą, kad turi būti laiminti komandą. Jeigu tu esi ten kažkoks fantastiškas krepšininkas ten, ar futbolininkas, muši daug įvarčių, ar įmeti daug taškų. Goga Bidadze galėjai įstumti ketvirtį. Nu, bet... Laimėjo praėjo ir žiūrėjo už du mačus, žinai, nu ten ir varžovai silpni buvo. Bet iš principo tai, sakau, man tas patinka, kad komanda turi laiminėti, nes vis tiek, okay, aišku, Hawkinsonui ten labai sudėtinga, aš sutinku su tavim dėl to. Čia matau žiūrovai, klausė vienas iš žiūrovų, gal ne nuo pradžios įsijungė, klausė, kodėl neaptarėm Valančiūno minus vienas to, kad blogiausias yra, tai pradžioj laidos daug įsijung, nežinau, nuo kurios ten tiksliai minutės, bet žiūrėk nuo pradžių ir neprašausi, kaip sakant, tai tikrai ilgai aptarinėjom, tai drąsiai. Sakant, atsisuk ir pasižiūrėsi, rasi tą naudingą informaciją. Tai turbūt tiek su penketuku, važiuojam toliau prie top 3 nusivylimų, pradedam gal nuo trečios vietos, nes pirmoje vietoje man atrodo aišku. Viskas aišku, taip. Tai pradedam nuo trečios, kad išlaikytumėm tą aiškę intrigą. Trečioje vietoje aš pasirašiau savo, tai Kiniją pasirašiau, aš iš jų neturėjau labai daug kažkokių tų, sakykime, lūkesčių, ar ne? Nu, bet vis tiek, man kai tokia atrodo tauta, tokio dydžio ir taip toliau, mes jau čia šnekėjom apie tas problemas. Nu ir taip negali visiškai nieko, jau atvažiuoja į čempionatą kaip vieni iš didžiausių lūzerių, tai atrodo jau kažkiek tikrai nu, nuvilia, sakykim taip, nes tu galvoji, kad vis tiek tokia rinktinė, tokios šalies rinktinė turėtų jau kažkaip solidžiau atrodyti tame bendrame kontekste, kur ir bendras kontekstas dar nėra, čia kažkokia čia neatvažiuoja į olimpinę žaidynės, kur ten, žinai, 16 geriausių ten tų komandų lupasi, kur ten jau nėra tikrai ko pasiūsti niekur toliau. Tai, žinai, aš... Jo, sakykai. Aš Suomis pasirašiau. Suomis. Nu, ja, man kažkaip antroji vietoj. Mane dar labiau jie nuvylė. Aš Suomis trečioje parašiau, paskui pasakysiu, ką antroji pasirašiau. Okay. Jo, aš apie Kiniją irgi norėjau taip kažkiek įsiplėsti. Man labai irgi keista vien dėl to, kad kiek jie investuoja pinigų į krepšinį, kiek jie kviečiasi žmonių, žaidėjų, trenerių iš NBA, kiek dabar lietuvių nuvažiuoja tenai ir dirba ir padeda jiems, kiek mes irgi teko ir man pačiam žaisti ten su Kinijos jaunimo rinktinėm, kaip pavyzdys, čia prieš keletą metų mes žaidžiam su Kinijos metais vyresnių jaunimo rinktinė, nugalėjom juos ten gal 15 taškų, čia gal prieš 5 metus atsimenu buvo ir klausė, sako, kiek sportuojat kartu, sakau, nu va dabar, sako, mes susirinkome. Jungom 5 dienas, jie nesupranta, sako, mes 8 mėnesius, sako. Sako, o tai ką vaikai neina? Sako, ne, jie sako, jo metė mokyklą, sako, jie visi nuo 15 metų, jie sako, jie įsivaizduoja, kad yra, jo, jie įsivaizduoja, kad yra geri krepšininkai ir ten tas toksai profesionalumas ant tiek eina, kad, nu, vat tokie dalykai ten vyksta. Ir kiek teko daug šnekėti ir su treneriais, sako, nu, yra ten tų problemų Kinijos, kur jie kviečiasi daug trenerių, bet vis tiek jie reguliuoja, kaip tu turi dirbti, žinai, kad, pavyzdžiui, yra treniruoti 2 valandas ir negali būti treniruoti nei vieną minutę anksčiau, nei vieną minutę vėliau. Jeigu tu, pavyzdžiui, nori ištesti, tu negali. Ateina kas nors ten, nežinau, nu, ne partinės gal ten, bet, nu, pamaždaug kažkas tokio, žinai, ir pasako, kad, nu, tau biškai gal reikia ten intensyviau ar dar, žinai. Tai va, aš manau, čia kažkiek tai yra gal, va, iš tų, gal, kai jie supras, kad galų galia kažkiek turi pasitikėti daugiau treneriais, tai, nu, aš įsivaizduoju, kad vis dėlto, jeigu kažkiek pakeistų tą požiūrį, tai gali Kinė po kokių 10 metų tikrai būti, na, aukščiau negu yra dabar, nes šiaip tai kiek
investuoja. Jo, čia gal pasakysiu ženkliai aukščiau, žinai, kiek investuoja į krepšinį ir kiek jie turi medžiagos, tai yra tiesiog fantastika. Ok, tai tau trečia Suomija, sakėjai, dėl ko? Man taip, jie pateko į sunkią grupę, aišku, ten tą mirtinkų grupę, bet kažkaip minus 62 per 3 rungtynės po 20 vidurkis, tai ir, sakykime, tas pats žaidimas kažkaip, ką ir Tomas sakė, buvo atrodo, kad formai buvo geresnė per tas draugiškas, kai teko stebėti, atrodo, kad geriau žaidė negu žaidė čempionatė ir man toks tai kažkoks nusivylimas, tas pats Markino pasirodymas grupė irgi man kažkaip tai neįstrigo, nors tikėjausi, kad bus tikrai vienas tarp rezultatyviausių. Taip, matėm, šiandien suždė, man atrodo, ten įmetė virš 30, bet tai čia po visko, čia apie tos nekalbėsim. Jo, tai, čia šakštai po pietus. Taip, tai man, aš pasirašiau Suomis kažkaip, aš tikėjausi, kad, nu, Japonus tikėjausi, kad apsilošė, jeigu turai. Tai va, būtent aš irgi antrą vietą įstačiau net už dar didesnį nusivylimą nuo Kinijos, nes aš Kinijai tai lūkesčių neturėjau su Suomiais, tai taip kažkaip jų tas žaidimas visai simpatiškai tikrai atrodė, dar, kadangi mes dar su jais porą kartų sužaidėm, tai tas rungtynės, kaip pamatai, šiaip ten nežiūrėtum labai tų draugiškų, kaip ten Suomiams sekasi, bet kai su lietuviai žaidžia, tu tada pasižiūri ar ne ir matai, kad tikrai visai simpatiška komanda, visai įdomi, visai turinti ką pasiūlyti, aišku, Markaninas yra ryškus lyderis ir tikrai nu, superstaras visiškas, jau net ir atvažiuoja į pasaulio čempionatą kaip viena iš tokių ryškiausių čempionato žvaigždžių, apskritai, matėm ten ir apsistumdė kai kuriuose rungtynėse, bet žiūrint tas rungtynės su Japonais, tai man čia gal labiausiai būtent ir nuviliant, tu gali tos kitus mačius pralaimėti ir Australams, ar ne, ir Vokiečiams viskas gerai, aišku, vėl kaip pralaimi, visą laiką yra svarbu, kaip ir mes šnekėjom su prancūzais, ar ne, nu, jeigu tu pralaimi Kanadai, tai čia nieks tavęs nesmers, bet ne 30 taškų turi būti turi pralaimėti, tai čia vat panašiai ir su Suomijoje, man jie tokie tikrai labai smarkiai nuvylusi komanda, nes na, tikėjausi daugiau. Na taip, aš dėl trečios vietos įrašiau Suomiją, bet buvo tokia tarp Suomijos ir Kinijos. Aš jau antroje vietoje įrašiau. Tu antroji Kinus įsirašė. Ne, aš antroji įsirašiau Italus. Italus. Aš Italus įsirašiau. Labai juoda ir kliuka mano įsirašė į antrą vietą. Aš, nedrįsau, nerašiau. Dar kol kas dar. Nerašiau. Žinai, bet, žinok, nu, bet dar pagal dabartinę. Jo, pagal dabartinę, negali žinoti, žinai, bet aš tikrai tikėjausi, bent jau pagal žaidimą, aš tikrai tikėjausi, kad jie žais geresnį žaidimą. Ir Europos čempionai visai simpatiškai atrodė, tai toks geras greitas. Dabar ką aš matau, tai nežinau, sakau, gal jie kažkas pasikeis, bet nu, nežinau, čia turėtų nebėra laiko būti labai jau, kad pasikeistų, nežinau, ar pasieko ten iš balkono ten šukinėjo. Aš galvoju, kad treneris grybas tiesiog yra. Sakai? Nu, aš taip kažkaip spėčiau. Tik netreniruojasi. Nu, tai jeigu reikėtų durti vieną problemą, tokią šaučiu. Nu, pala, praėdės metai žiūrėkis, kaip po Zecho gerai pasirodė. Tai kad jisai teisėjus labiau treniruoja negu komandas. Jo, čia geras pasidėjimas. Ne ten sudėti prioritetai. Aš tai Filipinų, žinok, pasirašiau antrą vietą. Ne? Nu, aš kažkaip galvojau iš Džordano klasino, tikėjausi žymiai daugiau. Man kažkaip visiškai metė po 22,2 metimo per grajų. Ir pataikė po 8, tai 3,7%, 24 taškai vidurkis, aišku, bet naudingumas 16 vos ir aš kažkaip tai taip galvojau apie Italus, ten buvo pasirašęs kaip ketvirtą su Suomijos panašiai, bet man Filipinai kažkaip tikėjausi, kad žaisdami namie, turėdami, sakykime, tokį vieną ryškesnių žaidėjų čempionatę, man kažkaip galvojau, kad tikrai gali šaut, bet manau, čia galima ir Kinija buvo, galima ir Italus, ir šitus Suomijos, aš čia labai didelis. Tik į pirmą vietą nebuvo galima rašyti, nes pirmą buvo rezervuota. Man kažkaip Filipinai, aš tikėjausi ir tą žaidimą, kiek mačiau, tai, nu, neįtikino ir labai, labai prastai. Jo, nu, važiuojam į pirmą, čia visi draugiškai. Tai baigiam. Prancūzija. Ir, kaip sakant, nelabai net, nežinau, ką čia yra komentuoti, nu, turbūt, kad prasčiausias prancūzų pasirodymas per, nežinau, per kiek čia, per kokius 15 paskutinių metų, turint omeny, su kokiais lūkesčiais atvažiavo čia komandos, su kokia sudėtimi, taip ten įlikinai iškrito, taip galim sakyti, kad kai kurie žaidėjai jau yra tikrai jau nebe savo karjeros pikė, bet nu vis tiek, tu pasižiūri į sąrašą žaidėjų, pasižiūri tos pačius Latvius, jeigu dar okei ten su Porzingiu, sakykime, Latvijai nuvarytų, sakykime, ten prancūzus į kapus, tai dar okei, tu sakytum, ten Porzingis sužaidė ten kažkokį kosminį mačą ar net ten ištraukė, taip toliau, bet tu dabar matai, kad dar ir tose pirmose rungtynėse tragiškai tiesiog žaidė su Kanada ir paskui dar tos rungtynės su tuo pačiu Libanu, kur irgi tu matai, kad ten jau visiškai demotivuoti, taip aš suprantu, nu, bet vis tiek tai turė kažkokios pagarbos. Bet šiandien Iranas sudaužė jau. Šiandien Iranas sudaužė, jo, nu, šaunuoliai, labai smagu už juos, kad pasistengė, bet tikrai, na,
Nežinau, dar turit kažką pridurti apie prancūzus. Šiaip nežinau, dabar bus pagrindinė intriga turbūt, ar bus, ar išsaugos kolė ir trenerio kėdė, ar mačiau, nežinai. Parašyta, kad turės susitikimą jau. Turės susitikimą, sakau, mes va, prieitą laido kažkiek, tai užpreitą gal laido kažkiek šnekėjom, aš sakau, nu, pirmiausia, tu turbūt turėtų šnekėti su žaidėjais, pagrindinės žaidėjais ir, na, jūs tą atmosferą, ar žaidėjai dar tiki treneriu, ar netiki, ar vis dėlto čia yra tik trenerio bėda, ar čia galbūt kažkur tai kitur, žinai, mintis, bet, nu, čia, manau, ta, tokia pirmiausia turėtų būti kalba, nes jeigu kalbant apie tai, apie žaidimą, apie rezultatus, aišku, čia turėtų, manau, būti rezultatas aiškus, plus, nu, normalu, kad kitais metais yra vienas iš svarbiausių jų rungtynių, pasme, varžybų, kai jo. Tu žaidi olimpinės žaidinės ir savo, būtent Prancūzijoje. Taip, taip. Toliau trys staigmenos, didžiausios, aš trečią vietą, tokia Tai irgi didžiausia staigmena tai yra pirma vieta, mažiau didelė, sakykime, antra ir trečia jau tokia na, staigmenėlė, mažytė, sakykime. Taip, tai viena iš staigmenų man bent jau tapo vis tiek toks labai solidus Kanados, sakyčiau, žaidimas, aš įsidėjau juos į trečią vietą ir tuo pačiu aš šalia dar taip įsiskyriau tokią trečią, ketvirtą, sakykime, kad ir Lietuvos kol kas žaidimas man yra tokia šiokia tokia staigmena bent jau, sakykime, kad jisai toks Nu, toks solidus, aišku, mes... Bandai žmonių pliusus jau rinktis, bandai įsijaučiau, bandai įsijaučiau. Ne, tiesiog bandau galvot, kad... Kaip ten sako, nardat, nu, ten tokie kažkokie žodžiai. Ne, tai aš pagal save, aš, pavyzdžiui, Lietuvos rinktiniai neturėjau didelių lūkesčių ir man kol kas jie viršė, aš, pavyzdžiui, galvau... Gausi, aš moterų žinu šitą vietą. Į kirpyklą gimėjo visus sustvarkys, atvarkys. Dabar kas dvi dienas eisi. Pasakykite, ar gražiausias lietuvės dar? Jo, jo. Nes jos nežino. Kad čia moteris mažai mus žiūri, aš geriau sakyčiau, kad vyrai gražas, žinai, Lietuvos, tada daugiau pliusų užsidirbčiau, bet rimtai gražas. Žiūri. Ok, tai kas jūsų trečioji vieta? Nu gerai, aš sakau, man lietuviai tokie šalia buvo, bet aš Kanadą įsitraukiau kaip trečią, nes man tikrai šiek tiek nustebino, kad jie taip solidžiai atrodo, nes aš galvau, kad jie tikrai bus gera komanda, pretenduos į aukštas pozicijas, bet kad aš net juos pats irgi savo ten po grupių turnyro jau dėsiu į tą stalčiuką, kad tai yra vieni iš dviejų didžiausių kontenderių tų, ar ne, laimėti pasaulio čempionato tiesiog, tai aš kažkaip nemaniau, kad tai bus. Aš taip pasirašiau, iš tų nežiūrėjau ten tų. Lietuva, taip, Lietuva virš galimybių žaidžia, Kanada, mes, aš galvojau, kad bus gera, tik tai galvojom, ar tikrai pagal tas taisyklės ir kaip atrodys, ar atvažiuos užsivedę. Taip, bet, taip, kažkiek dabar, kai sakai, gal jo logiška, bet aš kažkaip trečioje vietoje norėjau kažką mažesnio pasirašyti, aš gruzinus kažkaip pasirašiau, žinok, visai maloniai nustebino, taip, prie slovenus tenai. Bandė taškytis, bet ne visaip Dončius bandė dengti, bet Dončius neleido nei prieš mažiukus gynėjus bandė, paskui Šangelė pastatė, bet ten jau nebuvo nei variantų, bet kažkaip grupė labai tvarkingai susitvarkė, išėjo kitą etapą ir aš manau, kad tokie šalį kaip Sakartvelas. Jo, va. Sakartvelas. Labai gerai pasiteisėjai. Aš tau norėjau, žinok, duoti pastabą, nu, kad nuvažiuosi, tai vis laiką sakyk Sakartvelas arba Kartvelietis, Kartvelas, tai žinok, iš kart pliusų, iš kart alus. Čia iš kart ant stalo, iš karto vynelis, viskas. Jo, manau, gera šaliai, žinok. Jiem patikimas tarp 16, man atrodo, kažkaip tai iš tų visų komandų turbūt vienas iš tokių didesnių staigmenų, kad tai trečią vietą aš parašiau Sakartvelui. Liuks. Jo, aš tai vis dėlto, šiaip gruzinai, aš nebejoju, kad jie pateks, bet man žaidimas irgi šiaip jų patiko. Aš, žinai, toksai rimtas ir tikrai solidžiai žaidė. Ir gynyba, ir polimas, ir mintis yra taip, jie žaidžia tikrai solidžiai. Kitas dalykas yra, ko aš pažymėjau, tai vis dėlto Dominikos Respublika trečioje vietoje. Nu, žinai, ta pergalė prieš Italus. Aš juos netaukščiau, žinok, įsitraukiau. Jo, ir man Dominika tikrai, pliusė ten netikščių keretą turėjo, tai žinai, tai sakyčiau, man toks yra trečioje vietoje. Aš antrą vietą, žinok, įrašiau Kanadą. Ir Kanadą įrašiau dėl to, kad Nu, labai iš daugo žmonių aš tikrai mačiau ir girdėjau tą būtent tokią Pesimizmą, kad, nu ką, iš Kanada, jie visą laiką surinka geriausią sudėtį ir niekada jie nieko nelaimės. Tai nu, buvo toks naratyvas. Taip, tai jau keletą čempionato nelaimėjo. Bet tokios žaidės neturėjo. Tokios. Jo, ir dar, būtent, būtų atvažiavęs. Taip, ir žinai, ir taip, tai, nu, labai buvo tokių daug negatyvo, galbūt ir ta pati pirmos rungtynės, prancūzai buvo aiškus favoritai, ten, kiek matau, gal 55% ar ten 60% kažkas. Na, tokie nedideli, bet buvo. Nedideli, bet tikrai buvo. Nesupranta apie krepšinį nieko. Jo, bet paskui, kaip jie pradėjo žaisti ir kokį stilių žaidžia ir kaip jie komandiškai, ne tai, kad mes, žinai, šnekam, kad jie turi žaidėjus, turėti vieną žaidėją
žaidėjus yra viena, bet būtent, būtent kaip komanda, kad sugeba tos visas žvaigždės pastatyti dėl bendro tikslo, o čia yra labai svarbu, žinai. Ir matau, kad jie yra tikrai alkani, jie turi tą labai gerą motivaciją, kurios galbūt kai kurios komandos, kurios dažnai laimė neturi, tai yra būtent tai, kad na, Kanada iš viso jau seniai kažką tai laimėjo ir kad jie turi labai gerą sudėtį ir būtent su ta motivacija, manau, man tai iš vis labiausiai motivuoti atrodo čempionate, šiaip kažkaip, net gal ir stebina, sakiau, kai jau prieš tai sakiau, kaip prieš Libaną, kai ta žaidė, atrodo, kad nu, atėjo žaisti, nežinau, su amerikiečiais, nežinau, su prancūzais ar su kažkuo, su kažkais favoritais ir daužė be gailesčio ir motivacijos, taip kaip dirba suolas, kaip dirba visi žaidėjai aikšteliai, užsivedimas ir vienas kito palaikymas, tai nu, aš iš kito komandų nematau, amerikiečiai kol kas... Aš kol kas ne... auksą kabinu Kanadai. Aš tai, kol kas pagal tą vieną, aišku, čia visko gali būti, bet, atrodo dabar taip, tikrai solidžiausiai. O ne su Lietuva? Kaip tai čia tos vokiečius dabar? Aš tai dabar visos moterys vėl įspės. Nu, aš tai kažkaip galvoju. Aš galvoju, kad lietuviams yra lengviau laimėti sidabrą negu bronzą. Nes matai, bronzą, tai jeigu pateksi į pusfinalį, tai reiks paskui pralaimėjus apžaidinėti arba Kanadą, arba amerikiečius, o į finalą lengviau prasibrauti. Tai, jau gali aukot. Aš manau, vyrai taip pasiskaičiuos ir viskas. Ir sakys, čia visas jėgas atiduodamės. All in there is, ne? Jo, ir viskas. Jo, aš antroji vietą įsidėjau aš Latvius, nes tikrai čia turbūt gal kai kas busi turbūt ir pirmoji. Aš man pirmoji. Nu, tai nu, aš Dominiką pirmoji įsidėjau. Neprilygsta. Nu, gal ir neprilygsta, bet aš kažkaip nenorėjau būti, kad tie prancūzai čia viską pasimtų, žinai, ir ten, ir čia, ir tada gaunasi. Visas tas navietės, kaip ten stavėtės. Jo. Tai aš, pavyzdžiui, nu, Dominiką iš vis tikrai irgi prieš tą turnyrą kažkaip galvojau, nu, kad patekti jie gali gal į antrą etapą, bet kad ir italus, na, aišku, italai kažkiek nuvylė, mes jau kalbėjom, bet, nu, žodžiu, aš įsidėjau į pirmą vietą Dominiką, Latviją, bet tai čia, žinai, skonio reikalas. Apie tą patį, kaip sakant, kalbam, bet, nu, apie Latvius net nežinau, ką čia galima daug pasakyti iš to. Pagarbos reikia jiems. Kaip Latvija atrodė ir manau, kad Latvių pergalė prieš Prancūziją, tokia Prancūzija turbūt yra kažkiek didesnis, tai, manau, negu Dominikos pergalė prieš Italiją, paškai žiūrėjau tas rungtynės, tai... Tai aš Dominiką labiau vertinu, kad visus trys pergalės, kad pirmą vietą grupę išnaudoja. Aš kažkaip man kažkiek minimaliai gal Latvija, tai... Tai gal čia psichologiškai labai sunku, nes kai mačiau tas rungtynės su Lietuva, tai aš iš Latvijos prasme išvysti nieko nesitikėjau. Tai mes labai... susprendėm su Tomu, kad prilakė buvo. Jo, iš vakaro, aš atsimenu, mes jo, teambuilding darėm su Latvijais. Biškai vėlokai. Bet jeigu Latvijas su Lietuvės per tas draugiškas, net ne pirmas dukėlis bijojo žiūrėti krepšį, tai reiškia, kad šiausiai turbūt jo nematė. Ar jau buvo per daug? Užrasoja. Jau buvo. O žinai, biškai dar grįžtant prie Dominikos, man kas irgi labai krito jakį, kad... Bet tie pagrindiniai skirtumus su italais, jie pasidarė be Taunso. Va čia yra, tu atsimeni, be Taunso. Ta Taunsas vieną kartą sėdo šiaip palisėti, kitą kartą su trim pražangom ir tada tas skirtumas dar pradėjo didėti. Man šitas kažkiek tai va taip krito į akį, kad nu, komanda ir be Taunso, nors ir kaip ten treneris, taip atrodo ten ne kaip treneris gal, žinai, kažkiek tai, bet taip, žinai, taip iš tos pirmos išvaizdos, kaip ten timeoutą, aš paklausiau, galvojus ten per minutę, ne ten sugebėjo porą žodžių pasakyti, bet paskui bet paskui galvoja, kad ta komanda žaidžia, žinai, tai galvoja, nu gal tu vis dėlto... Tai gal tinka, o gal tinka, ką taip, tai čia, žinai, čia nėra tas geriausias treneris, kuris daug plepa, gal būtent tą porą žodžių reikia, žinai, aš taip pats pas save pagalvau, kad, nu, jeigu komanda gerai žaidžia, iškai treneris gal yra solidus. Žinai, kartais yra trenerių, kaip atsiminim, iš vis... paima minutės per trukėlį ir net neteina, nueina į šoną ir leidžia tik taip patiems pasišnekėti. Tai čia jau, kai būna jau paskutinis bandymas atgaivinti. Jau nebežino, ką sakyti. Bet yra, aš neatsimenu, kokiem čempio, bet kažkur buvo, kad suveikė. Ten timeoutas buvo ten ne ketvirto kėlinio, ten, žinai, kažkur ten antram kėlinį. Tai čia pažadinti, tokie tai reikia čia pažadinti. Toks nematai kitų dalykų. Kur sako, kad aš kaip ir neturiu nieko labai kažką čia pasakyti, jūs turit patys suprast, kad grybą pjaunat, ar ne? Tai toks tiesiog. Ir nepadeda, ir kai jo. Tavo veidas jau yra, jau visi ateina į timeoutus ir nuleidžia galvas, tai tada, žinai, kai ten nepamato trenerio ir tada kažkai, nu dabar, hebra, žaidžiam čia, o treneris kažkas jau blogai. Vyrai, gal rimtai, čia jau reiks susikaupti. Jeigu jau treneris net neatėjo, tai gal iš šono jau nekaip atrodo mane. Aš tada dar žiūrovom padėkosiu už tai, kad tikrai gausiai žiūrit, pasakysiu, kad dar turit galimybę sudalyvauti ir čia žaidime. Čia matot, matau, už mūsų nugaros irgi ten sukasi tos reklamos, 20% dar ir nuolaidą galite užėję į Chaz.lt gauti Odan Go kodas, įveskit, naudokite, tikrai labai skanus čipsiukai. O pabaigai dar norėčiau vieną temą aptart, va čia žiūrovas, kaip tik aš turėjau tą irgi mintį, bet žiūrovas Rokas Gedvilas, ačiū tau labai, kad priminėjai man, apie ką dar reikia pakalbėti.
Nu tas tuo karštis, dabar rytoj tu pasižiūri. Nu ir kaip pažiūrėt, tarkim, ir mačą Slovenija, Australija ir Lietuva, Graikija. Ir tą pačią dieną žaidžia visi. Ir tą pačią dieną, ir tos pačios valandos, lipo vieni ant kitų, čia kai kurie mačai per 10 minučių skirtumas. Jezu, televizorius ir kompiuteris, ką aš darau visą laiką. Nu bet gerai, tarkim, kas čia per nesąmoningas dar tas momentas, vat yra, kad tarkim, okei, žaidžia 12.45 Latvijai, tada kitos rungtynės tik tai 5, o prieš tai ten kas 15, paskui vėl ten kas pusvalandį suplaka. Nu, tai tu kažkaip tai sudėliok bent jau logiškai, kad bent kas valandą, kad tu galėtum ten du keliniai pasibaigti. Dar kažkur čia vat Rokas ir pasakė, nu kodėl nesudėlioja kaip futbolo pasaulio čempionate. Jo, futbolo pasaulio čempionate. Aišku, jisai trunka ilgiau, ten mėnesį nureikta suprasti, čia gal neturi tiek išteklių FIBA, žinai, kad mėnesį ten laikyto žaidėjus ir taip toliau. Yra tų visų niuansų, bet nu net ir per tą trumpesnį laikotarpį tu gali logiškiau sudėti kažkur, tai ten okei, vėliau prasidės tos rungtynės dar kažkur. Jo, aš suprantu, ten po dviejų dienų gal visi skūsis, kad mes ten žaidėm 11, kiti ten žaidė 7, gal nu bet čia jau mažesnė blogybė, ten mes ką tik kalbėjom. Kas žaidė ir kas dvi, kas tris dienas, tai koks ten jau skirtumas tos 5 valandos, ar ten į tą pusę, ar į tą. Teisingai. Bet dabar nu yra visiškai nesąmonė, tai čia mes matom tos FIBOS tokius eilinius, sakykim, nu, net nežinau, kaip čia juos pavadinti, bet... Bairiukus, ne? Bairiukai, aš gal pikčiau dar pavadinčiau, bet nerandu žodžio cenzūrinio šiuo metu, o keiktis nu, nenoriu ne, šį kartą. Ne, kai jau prasideda tas antros grupės, kai jau tos rungtynės tampa svarbesnės, žinai, ten, jo, ten kai buvo grupės, tai ten tu daugiau rungtynių, taip, vieną dieną, tai viskas okei, okay, bet dabar kažkaip norėtųsi jo, kad bent jau, kad neliptų, ar kad liptų minimaliai, o dabar, kai lipa visiškai, va, vienu sakau, va, per 10 minučių, 11.30 vokiečiai su... Jo. Su Sakartvelu ir tada 11.40 pradeda Amerika su Jotkalinė, tai atrodo keistai, tai faktas, kad to neprideda ir kažkaip tą galėtų išspręsti, turbūt čia, žinai, aišku, jeigu visiškai idealiai išspręsti, tai turbūt kokia viena diena ar dviem tas čempionatas pasilgina, tai turbūt ten skaičiuoja, nežinau, tai, bet čia turbūt yra to dalykas, kad daug komandų dalyvauja ir iš karto viskas daugiau rungtynių, tai ir daug komandų, ir ta antra grupė, žinai, klausimas vėl, kiek jinai yra reikalinga. Nu, dėl olimpinių kelalapių. O ką, norėtum iš karto žaisti play-offą vieną grąją važiuodama? Nu, iš karto? Why not? Nu, čia. Nu, nežinau, čia skonio reikalas, aišku, bet futbolė tai taip vyksta. Tai žiūrėk, Slovėnų rytoj namo važiuotų jau. No. Taip ir bus. Taip ar taip. Bet tada turi šansą, dabar važiuotų namo rytoj, viskas. Ne, nusikau. Ne, kad jie sužaidė čia tų rungtynių, gal ir viskas neblogai, jo, ten olimpiniai, tie kelialapiai, dar kažkas. Nu, čia vėl tos sistemos, reikia čia labai plačiai ir daug lysti tos niuansus, bet aš suprantu vėl per tris šalis ten ir šiek tiek... Čia nei žiūrovų žiūri, čia žiūri į tai, kad daugiau šalių dalyvauti, daugiau būtų populiarinama ir panašiai. Žinai, mes šnekėjom, bet supranti, iš kitos pusės, okei, nu tu įsivaizduoji tai, kad gerai, ar 24 komandos dalyvauja, arba dabar, įsivaizduoju, kad dabar prasideda tau čempionatas, yra 16 komandų, kur yra bus geras rungtynės. Prieš tai buvo, nu, toksia kaip patranka į 16, žinai, tai okei, ta prasme, taip, tų rungtynių yra buvo daug, žinai, bet ar dabar... gaunasi praktiškai viskas tas pas. Nu, tai yra daugiau rungtynių, ne? Nu, tu pasirinki tas rungtynės, nu, tu žaidi, nežaidi. Arba tai, žinai, yra ten, nu, tos būtent kaip vos ne prieš čempionatą tos rungtynės, tu sužaidi, komandas atvažiuoja, 32 komandos, kaip ir minėjom prieš tai, kad galbūt ir tombų šalim yra didesnis stimulas kažkoks, žinai, aš suprantu, kad mes ir šnekėjom, kad, pavyzdžiui, Europoje, tų būtent šalės, kurios anksčiau buvo ne krepšinio, tai tas meistriškumo skirtumas, jis mažėja. Danija, Belgija, ten, žinai, ta pati Latvija, kad ir Estija, Suomija, jos artėja, bet kas liečia Aziją ir Afriką, ir man labai keista, nes, pavyzdžiui, Afrikoje yra dabar ir Malis, pavyzdžiui, buvo U19 prieš keletą metų ketveriukę pateko ir tu pas metų žaidėjų. Egiptas čia nežaistų, jeigu žaistų geriausios Afrikos komandos, nu, tai atvažiuotų Nigerija, kur turi ten 3 ar 4 NBA krepšininkus ir ta pati Nigerija čia... būtų šitam šešioliktuke, aš tau garantuoju. Taip, bet, nu, tai, žinai, tai čia turbūt ir yra FIBA, būtent tokie, žinai, prakolai, kur, nu, man, tai tu kaip tik padaryk taip, kad geriausi žaidėjai atvažiuotų, bet aš neku vis tiek, bet kokiu atveju, kad ir Europa labai daug yra, ir Amerika daug netikčių turi, ir matai, tu labai didžiulis skirtumas tarp tų šalių ir Europas ir Amerikos. Nu ką, ačiū vyrai, užsiplėpėjome jau šiandien čia šiek tiek ilgiau, bet manau, kad žiūrovai neprieštaraus krepšinio šiandieną nėra, kaip ir sakiau. Normalaus. Normalaus, taip, tai tikrai galima, manau, kad pažiūrėti šiek tiek laidą ir ilgiau. Lietuvos rinktinė, kaip ir minėjau, rytoj žaidžia su Graikija, rytoj iš karto po tos transliacijos šoksim į tiesioginę transliaciją Odangau eteryje, tai visus kviečiame prisijungti, tikrai bus labai, manau, kad įdomios rinktinės, bus ką aptarti, tikimės, kad Lietuvos rinktinė iškovos pergalę.
tikimės, kad pavyks ir kitas rungtynės kažkiek tai susižiūrėti, nes sakau, tas laikas toksai labai sudėtingas. Nu, bet žodžiu, šį kartą tiek ir susitiksime rytoj į gražaus jums ketvirtadienio vakaro, paskutinis vasaros vakaras, praleiskit atsakingai. Iki. Iki. Visa. Pasaulio krepšinio čempionatas rugpjūčio 25 rugsėjo 10 dienomis Filipinuose. BetSafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Švyturys ekstra – nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio. Technologijų dienos 34 topo centro parduotuvėse. Jau dabar Lenovo nešiojamas kompiuteris tik 429 eurai, o MSI nešiojamas kompiuteris net 300 eurų pigiau. Daugiau pasiūlymų 34 topo centro parduotuvėse ir topocentras.lt.